Geriausia muzika Marijampolėje. Radio stotis Kapsai. 15 minučių po 11 valandos. Sveiki, jau tapo įprasta kas antrą trečiadienį po 11 valandos klausytis laidą Aš kolegijoje, Marijampolės kolegija miestui. Šiandien kalbėsime apie studentų praktikas. Laidoje dalyvauja Marijampolės kolegijos pedagogikos menų ir socialinio darbo katedros vedėja Jūratė Makauskienė, socialinio darbo studijų programos studentės Vaida Pankaitytė ir Laura Marcinkevičiūtė. Kiek vėliau prie mūsų prisijungs informacinių technologijų sistemų programos studentai Šarūnas Gražauskas ir Lukas Mitašiūnas, bei teisės studijų programos studentas Osvaldas Atkočiūnas. Taigi, laba diena, Jūrate. Labą dieną. Esate arčiausiai studentų, kurie atlikinėja praktikas. Kaip vyksta pats mechanizmas? Marijampolės kolegija didelį dėmesį skiria studentų praktiniam parengimui. Kiekviena studijų programa per 3 studijų metus turi galimybę atlikti 5 praktikas nuo 2 iki 6 savaičių. Pavyzdžiui, socialinio darbo studijų programa jau 1 kurso 2 semestre atlieka pažintinę praktiką, kurios metu glaudžiai bendradarbiaudami mes su savivaldybės socialinių paslaugų departamentų, socialinės pagalbos centru, socialinio darbo institucijomis, nevyriausybinėmis organizacijomis organizuoja jiems praktiką, kad jie susipažintų su būsimomis savo darbo vietomis ir ne tik, ir turėtų galimybę visų studijų metu atlikti praktikas konkrečiose darbo vietose su konkrečiu klientu. O kur socialinio darbo studijų studentai turi galimybę atlikinėti praktiką? Tai kaip ir minėjau, pirmiausia, tai Marijampolės savivaldybės socialinės pagalbos centro padaliniuose. Tai tiek su senais žmonėmis, tiek su rizikos grupės vaikais, tiek su jaunuoliais turinčiais proto ir psichinę negalę ir kitose įstaigose, tai ir specialiuosiuose socialinės globos namuose, kur yra žmonės su proto ir psichinė negalė, senyvo amžiaus žmonės, taip pat vaiko dienos centruose ir įvairiose nevyriausybinėse organizacijose. O kalbant apie pačias studentės, kurios atlikinėja praktikas, koks patikimas darbas tom studentėm, ar ką įgyja praktikų metu studentai? Be abejo, pirmiausia, tai praktikų metu studentai turi natūralią erdvę, kurioje jie taiko teorinės žinias. Konkrečiose situacijose jie turi galimybę įsitikinti, su kokia klientų grupe jiems sekasi geriausiai dirbti. Kaip būsimiems specialistams, praktikų metu jie turi galimybę ne tik pažinti klientą, įvairius žmonių, kaip aš sakau, gyvenimo būdus, išgyvenimus, situacijas, bet ir patys atpažinti savo stipriasias puses, kas jam geriausiai sekasi, nes mes visą laiką gyvenime statome ant to, ką mes turime stipriausia savyje. Gal su studentėmis reikėtų pakalbėti paprašysiu pasidalinti patirtimis iš jau atliktų ir būsimųjų praktikų. Tai kokias praktikas esate jau atlikę ir kas dar laukia priešakyje? Tai jau kaip ir minėjau dėstytoja, kad mes turime visos studijų metu 5 praktikas, tai šiuo metu esame atlikę jau 4 praktikas ir dar mūsų laukia 5. Tai pirmoji ta mūsų praktika yra pažintinė ir jau čia prasideda mūsų netiesioginis santykis su klientu ir dėstytoja minėjau, kad tai galime atlikti ir biudžetinėse įstaigose, ir nevyriausybinėse organizacijose ir mūsų yra tikslas pagrindinis pažintinės praktikos metu, tai susipažinti su visomis klientų grupėmis, kurios gali būti mūsų darbe ir galbūt pamatyti savo būsimas darbo vietas. Tai o antroji praktika jau yra šiek tiek įdomesnė, nes tai jau yra praktika su atveju, su klientu ir ji prasideda 1-2 kurso pusmetyje. Ir mes žinome, kad mus moko to, kad kiekvienas mūsų klientas yra unikalus, turi savo gyvenimo istoriją, tam tikrus gyvenimo atvejus, situacijas, o socialinis darbuotojas yra to atvejo vadybininkas. Ir būtent šita praktika mums suteikia galimybę prisiliesti prie to mūsų būsimo kliento, ir su juo užmegzti santykį, spręsti jo individualias problemas. Ir čia jau mes dirbame su pačiu žmogumi, kuris turi vienokių ar kitokių socialinių problemų.
Ir tai yra be galo įdomu, nes mes susipažįstame su kiekvieno žmogaus specifika, jo asmenybės unikalumu. Suprantame, kad kiekvienas žmogus turi savo skirtybių. Ir čia praktiką mes galime rinktis atlikti įvairiose socialinių paslaugų institucijose taip pat, ir ten turime galimybę dirbti 4 savaitės. Prižiūrimi ten įstaigoje dirbančių socialinių darbuotojų. Taip pat ši praktika mums leidžia atpažinti savo stipriasias pusės, kaip neabejotina ir kiekviena praktika tai leidžia, bet ir padeda atrasti savyje tokių dalykų, ne tik kaip žmogui naujų, bet ir kaip būsimam specialistui. Padeda įsivardinti savo vertybės. Paprašysiu pratęsti pašnekesį Lauros. Taigi, sekanti mūsų praktika tai būtų bendruomenėje. Per šią praktiką mes vėlgi einame į tas pačias socialinių paslaugų įstaigas, taip pat nevyriausybinės organizacijas, susipažįstame, kaip įvairios klientų grupės gyvena, kaip jas priima bendruomenė, kaip jos integruojasi tarp žmonių. Kita praktika, iš kurios neseniai sugrįžome, tai buvo mūsų specializacijos praktika, socialinis darbas bendruomenėje. Taip, ir ši praktika iš tikrųjų dar net pirmai diskutavome su Laura, kuo skiriasi iš esmės nuo trečiosios praktikos. Tai mum jinai šiek tiek dubliuojasi dėl to, nes trečioji, kaip ir minėjom, tai yra socialinis darbas bendruomenėje, o 4 yra ta specializacijos praktika. Tačiau specializacija tai gali būti viena iš 4, kurią siūlo socialinio darbo studijų programa. Tai pirmas gali būti socialinis darbas su vaikais, su suaugusiais, su senyvo amžiaus žmonėmis, o mūsų ta ypatinga praktika ir yra visiškai nauja, nes mes esame ta pirma laida, kurioje pasirinkau šitą specializaciją. Tai yra būtent socialinis darbas bendruomenė. Tai dėl to mums šiek tiek ir viskas plačiau, daugiau ir tik daugiau patirties. O sakykit, ant jūsų dabar beklausant, stodamos studijuoti būtent šį mokslą, ar įsivaizdavote, kas jūsų laukia, koks tai darbas, kokios patirtys? Aš pati asmeniškai stojau į socialinį darbą visiškai nežinodama, kas manęs laukia. Ir galvojau, gal tiesiog po pirmo pusmečio pasitraukti, nes įsivaizdavau save visiškai kitoje srityje, bet iš tikrųjų dabar neįsivaizduoju savęs kitur, tik tai socialiniam darbė, nes labai patinka šita profesija ir pačios studijos ir esu labai patenkinta. O aš priešingai jau rinkausi šią specialybę tikslingai ir iš tikrųjų pabaigus mokyklą, Sūduvos gimnaziją, turėjau metų laiko pertrauką ir visiškai po metų apgalvojusi viską, apsisprendžiau, kad tikrai studijuosiu socialinio darbo specialybę ir ypatingai Marijampolės kolegiją dėl to, kad ir esu čia gimusi augusi ir iš tikrųjų esu patenkinta, visiškai nenusivylusi ir tik dar labiau mano lūkesčiai pasitenkino nei to, ką aš ir tikėjau. O sakykim, ta prasme, jūs dabar jau esate 3 kurso studentės ir kokių asmeninių savybių reikia šiam darbe? Pirmiausia, tai yra labai svarbu empatija, tačiau ko mus ir moko studijų metu, tai ypatingai pažinti save. Dėl to, kad tik pažindami save, mes galime pažinti kitą. Tai visų dalykų net ir sunku įvardinti, tačiau taip, tai yra pagrindas. Supratau. Savęs pažinimas. Dabar prieš išeinant į eterį, būtent kalbėti su jumis, išgirdau tokį magišką žodį supervizija. Ir kas tai yra? Taip, tai čia vėlgi yra labai nauja ir nauja ne tik kitiems studentams, tačiau nauja netgi ir praktikos metu su praktikais kalbant, jie to net nežino. O mes jau galime tuo pasidžiaugti, kad jau studijų metu mes turime tavo jau žodį naudojimą superviziją. Ir tai iš tikrųjų yra, kaip pasakyti, profesinio konsultavimo metodas, kuris skatina ir padeda žmogui apmastyti ir pagerinti savo darbinę, šiuo atveju mūsų praktinę veiklą. Ir aš norėčiau papildyti Vaidą. Supervizija, tai supervizijos metu, grupinės supervizijos metu studentas yra palydimas, jis nepaliekamas vienas pats su tom problemom, su tom emocijom, nes atėjus į konkrečią veiklą, susipažinus su klientu, jo gyvenimo istorijomis, natūralu, kad žmogus patiria tam tikrą stresą, gali būti emocijos įvairios ir negali žmogus pasilikti tose emocijose, nes jis gali
gali nusivilti tiesiog to, nes tai nėra lengva. Tai būtent supervizijų metu mes padedam pati grupė padeda studentų išgyventi tas emocijas, išsakyti tuos jausmus ir tiesiog pamatyti patį save toje situacijoje, kaip galėčiau kitaip elgtis, kaip galėčiau patenkinti kliento poreikius ir nenuskriausdamas savęs, likdamas pats nesužalotas, nesužeistas. Taigi, merginos, ar lengva susitvarkyti pojūčiai po tokių praktikų, kur vis tiek yra nauji potyriai, tai nėra kasdienybė? Kaip pačiom būna, ar sunku sugrįžti į tą realybę? Man išgyventi kai kurias praktikas labai padėjo supervizijos, nes tikrai būdavo labai daug stresų ir kartais atrodydavo, kad tiesiog norisi nuleisti rankas ir nebedaryti nieko. Bet supervizijų metu įsikalbėdavome, kas mums neduoda ramybės, gaudome naudingų patarimų ir tiesiog įgaudavome naujų jėgų eiti ir daryti dar kažką naujo. Tai ir aš asmeniškai turėjau praktikos metu labai sunkių išgyvenimų vis dėlto, kaip ir dėstytojas sako, kad studentas nėra tam pasiruošęs ir įkrenta į tą aplinką ir turi kažkaip reaguoti. Tai jei ne supervizija, tai nežinau, ar dabar galėčiau taip paprastai kalbėti, dėl to, kad vis tiek kažkur būtų giliai širdį likę tas skauduliukas. Tačiau ir supervizoriai, superiniai yra mūsų ir grupės nariai kartu, kurie sėdi su mumis supervizijose, tai padeda padaryti tam tikras įžvalgas, pamato, sudėlioja tam tikrus dalykus, kurių pats tu natūraliai emocijų pilnas žmogus negalėtum pamatyti. Ir tokiu būdu tu išgyveni visas tas emocijas, taip mokasi jau studijų metu išvengti perdegimo sindromų, kas būdinga daugumai socialinių darbuotojų ir išeini ir jautiesi palengvėjęs. Supratau. Pone Jūrate, dar norėjau jūsų paklausti, būtent apie tokius negirdėtus dalykus, kol turbūt nesusiduri su kažkokiu tai darbu, tol ir nežinai tam tikrų subtilybių to darbo. Ar ta patirtis jūsų kokia yra, ar buvę palūžusių studentų? Na, pasitaiko, turbūt ir tos supervizijos tikrai yra įvestos šitam palūžimui ir įveikti, kad tų studentų palūžusių būtų kuo mažiau. Bet, tiesiog visokios aplinkybės įtakoja, kad žmogus tiesiog pasitraukia iš studijų, bet tikrai mes nedaug turime tokių studentų. Jeigu tai procentas, tai būtų 0,00 koks vienas. Supratau. O sakykit, dar vienas dalykas, kuris jūsų beklausant man, jūsų kaip iš profesionaliosios pusės, artėja bet kokiu atveju jau šie metai baigėsi, kiti metai vėl nauji studentai, vėl kažkas tai tokio. Kokie studentai turėtų rinktis tokias studijas? Vis tiek jau turbūt yra tam tikri bruožai žmogaus, kurie vieni gali tai daryti, kiti negali to daryti. Tai į kokius žmonės tai orientuota? Na, iš tikrųjų, kiek pastaruoju metu studentai vis motyvuotesni ateina į kolegiją, būtent į socialinio darbo studijų programą. Šiais metais mes turim įstojusių 24 studentus į nuolatinės studijas ir kiek man teko bendrauti, tai tikrai mažiau ateina tokių studentų, kurie nežino, kas tai yra per studijos, kokia jų profesija pasirinkta, kas laukia toje profesijoje. Tai tiesiog vis mažiau ir labai smagu girdėti pirmo kurso studentą, kai jisai sako, aš žinau, su kokia klientų grupė noriu dirbti, nes ten mano dirba tas, giminaitis, pažįstamas ar dar kažkas ir tiesiog jau jie žino, ko nori, kokių žinių jiems reikia. Tai tikrai smagu su tokiais studentais, bet pasitaiko ir tokių, kurie dar ieško savęs. Tai būtent tos studijos yra iš tikrųjų labai įdomios savęs pažinimo linkva, kaip studentė sakė, nes mes nuolat to ieškojime esame visą gyvenimą, tai jie gauna tai ir paskui tarsi atranda, pamato save naujai ir juos sustiprina ir jie paskui džiaugiasi tuo pasirinkimu. Jūsų beklausant dabar pagalvoju, šiuose studijose studijuoja išimtinai merginos ar turit ir vaikinų? Na, žinoma, didžiuma yra merginos, bet yra ir vaikinų, bet ne tiek daug, kiek mums norėtųsi. Tai, žodžiu, kaip ir kviestumėt vaikinus pasijungti į tokį gražų būrelį merginų. Tiesiog, bet nebūtinai dėl to, kad jis vaikinas, vis tiek reikia save
pamatuoti, pasverti, pasižiūrėti, ar aš turiu tas vertybės, nes mes visi žinom, kad dirbti su žmonėmis toli gražu ne visiems norisi. O čia yra dar žmonės, kurie turi vienokių ar kitokių problemų ir jas reikia padėti spręsti. Tai tikrai darbas nėra lengvas, nes yra ir nusivylimų, dėl to ir tos supervizijos vyksta, ir darbo vietose, ir studijų procese. Tiesiog, bet vieni kitiems mes galime padėti ir tokiu būdu. O pačios supervizijos, jos yra nuo pačių studijų programos pradžios, ar tik tai po to jūs pastebėjote, kad reikalinga pagalba studentams? Pradžioje, kai buvo šita studijų programa įdiegta Marijampolės kolegijoje, tikrai nebuvo dar supervizijų ir čia Lietuvoje irgi yra nauja tokia patirtis, nes supervizorius ruošia Vytauto Didžiojo universitetas kartu su Münsterio akademija Vokietija. Tai iš tikrųjų tik 3 laidos yra parengtos supervizorių, tai Lietuvoje dar tokios profesijos žmonių nėra daug ir supervizija tarnauja ne tik socialiniams darbuotojams, tai įvairių sričių specialistams, kurie dirba su žmonėmis. Tai dėkui merginoms už pasipasakojimą apie praktikas, o žinau, kad ponia Jūratė dar nori tarti žodį, tad eteris jūsų. Norėtumėm padėkoti visos kolegijos vardu koncerno Alga prezidentui Audriui Linkui už paramą rengiant laidų ciklą apie Marijampolės kolegiją. Dabar padarome trumpą pertraukėlę ir po pertraukėlės sugrįšime su naujais pašnekovais. 120 MHz dažniu radio stotis Kapsai iš Marijampolės. Pašnekesiai pratęsim su informacinių technologijų sistemų studentai Šarūnu Gražausku ir Luku Mitašiūnu. Sveiki, vyrai. Labdien. Dabar atlikinėjate praktiką, žinau. Taip. Kur ją atliekate? Mes atliekam Arvi įmonėje
ir jau atliekame ją kažkur apie 2 mėnesius. Ir koks darbas jums yra patikėtas? Mums patikėtas operacinių sistemų įdiegimas, programinės įrangos įrašymas. Taip pat ir sprendžiam darbuotojų problemas. O tu prasme, darbuotojų problemas, tai čia viskas, kas yra susijęs su IT technologijom? Taip, su išmaniaisiais telefonais, kompiuteriais. Tai, žodžiu, jums prileidžia prie kompiuterių, kur padėta informacija, kur jūs galit net, ar nebijot, kad kažką galite ištrinti, padaryti, ar kažkas prižiūri jūs? Ne, mumis tiesiog pasitikė ir viskas, mes kaip administratoriai jau priklausom. Padaryta taip, kad prisijungiam prie bet kurio kompiuterio. Ir sakykime, tokios praktikos, kiek duoda naudos, ar jos pateisina lūkesčius, ar sužinot ką nors naujo? Kas sužinom, tai aišku, kas sužinome, nes labiau įsigilinam į savo specialybę, daugiau dirbam su žmonėm, ko mums iš tikrųjų reikia. Tai turbūt pačios praktikos atlikinėjamos kažkur tai tiesiogiai galite panaudoti žinias, kurias gaunate studijų metu. Tai studijų metu praeitais, pavyzdžiui, metais, pirmam kursui mes atlikom praktiką, tai ten kaip paskaita daugiau buvo, braižyba tokia buvo, kaip praktika. Ta prasme, paskaita kaip braižyba ir IT technologijos šis susisieja. Jo, susisieja, nes mes ir viską su kompiuteriu braižom. Supratau. Tai, o kalbant apie pačias praktikas, jūsų antra praktika, kiek žinau. Taip. Kokios jūsų praktikos dar laukia? Mūsų laukia specialybės įgūdžių praktika. Tai ten kursim įvairius tinklalapius, programavimo kalbas. Su programavimo kalbom rašysim įvairias programas, taip pat puslapius kursim. Tai va tu ir susijęs taip praktika. O sakykit, baigę studijas, specialistai, ką jūs galite dirbti? Tai galime dirbti sistemų administratoriais, taip pat jeigu ir savarankiškai dirbsim prie programavimo, taip pat ir programuotis galime. Taip. Dar taip pat multimedijas, mes irgi mokinamės. Taip pat ir multimedija. Tai taip išeitų, kad, ta prasme, tokio pakankamai plataus spektro specialistus ruošia. Taip, viskas viename, kaip sakome. Universali labai. Jo, ir dabar kalbant apie pačias praktikas, kiek jos siejasi su studijų programom, galbūt, kadangi esu nutolus nuo šitų dalykų, tai ar praktika yra tai, kad išeinamas kažkoks kursas ir po to eina užtvirtinimas žinių, ar tiesiog kiekvieną kartą, kiekviena praktika turi kažkokius kitokius tikslus? Tai čia daugiau kaip užtvirtinimas, nes mes kai turėsim atnešti tą kaip tvarkaraštį, ką mes veikim ir panašiai, tai vis tiek turi būti panašiai, kaip dabar mūsų kolegos atlieka praktiką, tai kolegijų irgi panašiai mes turim kažką daryti. Ar aš teisingai supratau, galima rinktis praktikas? Galima. Ir koks pasirinkimas yra? Tarp kolegijos ir įmonės. Ai, o įmonės yra, ar didelis įmonių pasirinkimas, nes kaip suprantu, ne tai, kad jūs pat galit panorėti į NASA praktiką atlikti, nuvažiuoti. Vis tiek tai yra kažkaip tai, iš ko galima rinktis, ar jūs patys ieškote vietų, kur atlikinėti praktikas? Mes ieškome patys vietų, bet Marijampolė, mes esame informacinių technologijų specialistai, tai mums ganėtinai sunku rasti praktiką Marijampolė. Mes turėtume ieškoti Vilniuje arba Kaune. Tai manau, geriausia vieta mums praktiką atlikti būtent Arvi. Arvi sudaro geriausias sąlygas? Geriausios sąlygos praktika. Tai ačiū Arvi, kad jums sudaro sąlygas atlikti praktikas. O dabar pratęsiu pašnekesį su dar vienu studentu, kuris grįžęs yra iš užsienio ir užsienyje atlikęs praktiką. Tai yra Osvaldas Atkočiūnas, kuris atlikinėjo praktiką Graikijoje. Taigi, Osvaldai, studijuojate teisę? Taip, studijuoju. O praktiką atlikote viešbutį? Taip, Kretos viešbutyje Arena Sent. Ir kiek, ta prasme, kaip atrodo teisininkas ir viešbutis, nelabai suderinami dalykai? Galbūt iš pirmo žvilgsnio taip ir atrodo, kuris žmogus nėra palietęs teisinių aspektų dalykų. Tačiau, kaip tu susiduri su tuo dalyku, tai yra labai daug teisinių dalykų. Pirmiausia, viešbučio pats etiketas, viešbučio taisyklės, kurių privalo laikytis ir patys gyvenantys viešbutį ir patys darbuotojai. Taip pat darbuotojai, kurie negyvena, bet atvažiuoja į viešbutį dirbti. Ir yra labai griežtos taisyklės, kurių reglamentas yra oficialiuos puslapiuos ir būtent yra laikomasi bendrųjų taisyklių viešbučio. Todėl labai daug teisės yra, nes viešbutis kaip miestas yra, labai daug visko ir teisinių, bet teisės tu niekaip neįsiversi. Kiekviename žingsnėje. Tai matau, kaip ugningai kalbi, tai kiek naudinga buvo šitą praktiką Graikijoje? Aš susipažinau su pačia graikų teise, nes jinai tikrai yra skirtinga
nuo lietuviškos teisės. Ta prasme, netgi pačių viešbučių, aš kiek esu susidūręs, yra tikrai skirtinga. Jų patys sprendimo būdus, pas juos truputį yra liberaliau sprendžiama teisinių aspektų dalykai. Nei pas mus tie patys dalykai, lyginant su viešbučiais. Ta prasme, aš esu buvęs viešbučiuose ir truputį liberaliau sprendžiama yra. Tačiau yra tam tikrų išlygų, kada yra kreipiama į žmogiškasias normas, o ne būtent į tą pačią įstatyminę imperatyvę normą, būtent viešbučio taisyklę. Tai vėlgi atsižvelgime į patį žmogaus atvaizdą, pačią aplinkybę ir pačią problemą. Ir tada yra sprendžiama šitais visais 3 kriterijais, atsižvelgiant, kaip išspręsti problemą, kad būtų ir tam geriau, ir tam, ir nebūtų prarasti pinigai. Tai o įdomių patirčių buvo atlikinėjant praktiką? Jeigu būtent iš teisės buvo tokių patirčių, kai buvo 4 darbuotojai išmesti dėl, galima sakyti, darbuotojai tai irgi studentai pagal Erasmusą? Taip, pora studentų buvo pagal Erasmusą ir pora buvo tiesiog pagal Job Trust, tai darbo kontraktą įsidarbinę Graikijoje tame viešbutyje. Na ir ko jie nusidėjo? Ir jie nusidėjo, būtent jie pažeidė lygiai žmogiškasios taisyklės. Nebuvo tenai, kad labai, ta prasme, jie buvo tam tikrą promilių skaičių, turėjo savo kraują ir jie lyg ir nepagarbiai kalbėjau su darbuotojais. Ne darbo metu, žinoma, tačiau darbuotojai yra tam tikros reglamentuotos taisyklės, darbuotojai, kurie gyvena viešbutyje, turi laikytis ir nedarbo metu taisyklių. Tuo pačiu ir alkoholio nevartojimas, tų viešbučio ribų gali vartoti, niekam nerūpi. Tačiau viešbutyje atsako viešbutis ir jisai už tai garantuoja, kad būtų saugu. Ir jie būtent lyg ir grasino to merginoms iš kitos šalies ir jo merginos pasiskundė ir tiesiog buvo labai greitas tvarkyta parašytas atitinkamas raštiškas pasiaiškinimas ir buvo pasakyta viso gero. Laisvė. Taip. Ką pasakytum, Osvaldai, studentams, teisės studentams, ne, kuriems sako, kad važiuok atlikti praktiką į... O beje, ką veikiai viešbutyje? Aš veikiau būtent, buvau ir barmenas, buvau ir padavėjas, buvau ir administracijų, tenai buvo tas, tai lyg ir darbas visiškai nieko neturintis bendro su teise? Lyg ir, tačiau aš dirbau ir administracijoje, nes vėlgi tenai labai žmonių trūko. Toks buvo labai aspektas iš pirmų dienų, kad žmonės labai palikinėjo, ta prasme darbuotojai, tai dėl sunkumo darbo, tai kas nepratė dirbti. Ir tu susiduri būdavo ir su žmonių norais, ir su administracijos, tuo pačiu popierizmu, ne tiek, bet susiduri su žmonėm, kurie ir pažeidžia tam tikrus dalykus, ar nusižengimą, ar nusiskundimą, ir tai viskas įeina į viešbučio teisę. Aš kaip teisininkas buvau pasidomėjęs pačia viešbučio teise ir aš dirbdamas lyginau, kaip kas laikosi, kaip darbuotojai, kaip pasiaiškinimai, ir tai buvo labai daug svarstyklių principų, labai daug įvairių aspektų. Ir aš raginu, ne kad raginu, stumiu net, važiuoti teisės studijų studentų, studijuoti į užsienį, Erasmus būtent pasimti tam tikrų patirčių, praktikų, kurios tikrai, tu už pinigus nenupirksi visko. Tačiau, žinoma, ir viso gyvenimu, tačiau praktika, kurie tu gausi ar užsienyje, ar tam tikroje vietoje susipažinsi su naujais žmonėmis, tu jie visada laikysi širdie net ir kai pasensi. O pinigai, tai žinot, atėjo vieną dieną, išėjo kitą dieną. Nu, ačiū iš tikrųjų, dėkui Osvaldai iš tokią optimistinę ir įkvepiančią kalbą. Tai padėkosiu visiems vyrukams ir priminsiu, kad laidų ciklą mes kolegijoje Marijampolės kolegija miestui rengiame kas antrą trečiadienį ir transliuojame po 11 valandos. Iki susiklausimo po poros savaičių gruodžio 10-ąją. 102,2 MHz dažniu radio stotis Kapsai iš Marijampolės.